Labas vakaras, velykinį sekmadienį, Delfi eteryje savaitės įvykiai. Trumpai, ką šiandien jums parengėme. Ar karantinas dar turi prasmę? Ribojimai nebeduoda to efekto. Kiek teks laukti kultūros sektoriui, kada jie galės dirbti? Priėjom prie tokios ribos, kur, jei galima tai pasakyti, važiuoja stogas. Gal išsigelbėjimas testavimas? Tik 6% užsienyje gyvenančių lietuvių vaikų mokosi lietuvių kalbos. Aš turiu padėkoti visiems tėvam, kurie savo namuose, gyvenant užsienyje, kalba lietuviškai. Nustebino ir papiktino. Taip galima būtų apibūdinti visuomenės reakciją į praeitą šeštadienį įvykusį renginį Mama. Šis renginys buvo aptarinėjamas visą savaitę. Muzikinių apdovanojimų rengėjai tvirtino, kad atliko testus, tačiau ar tai tikrai toks jau patikimas būdas, leidžiantis teikti, kad jokio užsikrėtimo rizikos nėra. Iš kultūros sektorių kol kas atlaisvinti tik muziejai. Viename jų apsilankė kolegė Daiva Ausėnaitė. Ji taip pat domėjosi, kada bus atlaisvintas kultūros sektorius. Kviečiu pažiūrėti reportažą. Vilniuje veikiantis Mo muziejus atsidarė prieš porą savaičių. Virš 3000 kvadratinių metrų muziejuje lankytojų netrūksta. Nors muziejaus direktorė sakė, kad žmonių 3 kartus mažiau nei įprastai. Ta lemia įvestas reikalavimas. Vienam žmogui užtikrinti ne mažiau 20 kvadratinių metrų plotą. Į muziejų per pusvalandį įleidžiama 20 žmonių. Pasak direktorės, muziejus apie pusę biudžeto susirenka iš bilietų. Kita dalį atneša įvairūs projektai. Pagaliau veikiam ir labai smagu matyti sugrįžusius lankytojus, matyti žmonių emocijas, apsilankius parodoje, girdėti atsiliepimus. Ir mes šiuo metu turim tikrai įspūdingas parodas, tai ta tokia tikimybė, su kuria mes gyvenam ir nežinomybė, kad na, arba jų netversim, arba negalėsim atsivežti kūrinių, todėl, kad yra pandeminė situacija, o projektas tarptautinis, tai tikrai kėlė daug nerimo ir įtampos. Ir dabar, jau turint parodas instaliuotas, priimant žmonės ir matant juos besilankant sudarius galimybę pamatyti šiuos ir kūrinius, ir autorius, na tikrai yra smagu be galo. Tarp karantininių laikotarpių Mo muziejuje savaitgaliais apsilankydavo apie 10 tūkstančių žmonių. Dabar pirmąjį savaitgalį po atidarimo 800. Mo muziejaus direktorė sako, saugumo reikalavimai privertė išleisti kelis tūkstančius eurų plastikiniams barjerams kasoje, atstumo žymėjimams ant grindų, skydeliams, dezinfekcijai, kaukiams. Tikrai labai griežta ta priežiūra, kiek žmonių per valandą yra erdvėse, kad užtikrintume 20 kvadratinių metrų vienam žmogui. Taip pat na, yra vėdinimo sistema, kuri visada veikia, ar pandemija ar ne, bet šiuo atžvilgiu mes esam ramus, kad oras cirkuliuoja, yra pakeičiama šviežiu, pilnai 100% per 2 valandas. Mo muziejaus direktorė sako, galėjom atsidaryti anksčiau. Nustatytų saugumo reikalavimų laikymasis leidžia užtikrinti, kad muziejuje neplistų virusas. Pirmasis tas atlaisvinimo etapas kultūros sektoriuje įvyko ir mes dabar jau galime eiti į muziejus, į galerijas, kas iš tikrųjų džiugina ir man biškai gal gaila, kad gan ilgai užtruko tas visas svarstymas. Antrasis etapas, kuris apimtų jau ir kamerinius renginius, kino teatrus, mažesnės erdvės, pasiūlymas, kaip tai gali veikti, jau ir ministerijos yra pateiktas vyriausybėje. Muziejų atsiverimas buvo labai svarbus žingsnis, kuris vis dar, sakykime, yra tokioj testo fazėje, kur yra žiūrima, kaip veikia šitas principas. Ir matyt, konkrečiai ši kultūros ir meno šaka, jeigu galima pasakyti, buvo pasirinkta neatsitiktinai, na, aš net nebijoju. Kita vertus, galbūt yra suponuojama, kad apsilankimas muziejuje yra kiek trumpesnis nei, pavyzdžiui, sėdėjimas spektaklyje. Praeitą šeštadienį TV3 kanalo žiūrovams buvo rodomas muzikinis renginys Mama. Šis renginys susprogdino socialinius tinklus, pasipiktinimai nebuvo galo. Be kaukių susirinkę iš skirtingų miestų, jokių distancijų, nors kaip tikino organizatoriai, pasidarė testus. Paskutinis taškas pasipiktinimo bangoje buvo nauja informacija. Mama renginio organizatoriai dar gavo paramą iš Kauno miesto savivaldybės. Tai nebuvo labai ypatingai atsakingas veiksmas ir jis šiek tiek visuomenė, nežinau, ar galima tai pasakyti, suardė ir suskaldė. Ir tas kontraktas, kuris buvo sutarimas toksai visuomenėje, kad mes stengiamės visi ir dirbame
nepabijosiu pasakyti to žodžio, dirbame dėl vieno tikslo, nes na, dabar ta pandeminė situacija psichologiškai yra beproto sunki. Pasirodė, kad na, tarsi atsirado kažkokių tai nebaudžiamųjų, aišku, kita vertus renginio organizatoriai stengiasi maksimaliai užtikrinti tas saugumo priemonės, vėlgi gydytojai, imunologai, kaip supratau, pastabų ten irgi turi, bent minimali rizika ten esantiems žmonėms iš tiesų buvo. Mes kol kas turbūt net nelabai žinome, kokias pasekmes atnešti eksperimentai. Manau, kad mama renginys nebuvo geras eksperimentas. Manau, kad tai parodė tam tikrų žmonių tokį paviršutinišką požiūrį viską. Sulaukusi 30 pranešimų dėl galimų karantino taisyklių pažeidimų, policija pradėjo tyrimą dėl mama renginio. Penktadienį Kauno policija pranešė, kad pradėjo 42 administracinės teisenas dėl kaukių nedėvėjimo atstumo nesilaikymo. 8 jau gavo 250 eurų baudas, 12 kvietimus atvykti į policiją nusižengimo protokolo surašymui. Priėjom prie tokios ribos, kur, jei galima tai pasakyti, važiuoja stogas ir kažkas tai bando ieškoti kažkokių tai sprendimų. Vėlgi, na, tas renginys buvo skirtas ten mardos 100 ar 200 žmonių. Na, tai tokie tarsi išrinktieji, va, kuriems ir buvo smagu tuo metu. Juk likę 2,5 milijono ar beveik 3 milijonai žmonių, na, džiaugsmą tą galėjo tik tai stebėti per televiziją. Reguliarus testavimas, pasak ekspertų, yra vienas iš būdų grįžti į įprastą gyvenimą kartu su vakcinacija. Tačiau ką mes žinome apie testus, kokie jie būna, kada ir kam kokius daryti? COVID-19 infekcija dažniausiai yra nustatoma imant nosiaryklės mėginį, kuomet yra su specialiu steriliu tamponu yra imamas giliai iš nosies mėginys ir taip pat mėginys iš gerklės arba ryklės. Šiuo metodu paėmus mėginį galima atlikti du tyrimus. Tai yra PGR metodu, kuomet nustatoma viruso genetinė informacija. Ir galima taip pat nustatyti viruso baltymą arba antigeną. Prieš porą savaičių atsirado naujas tyrimas iš seilių. Šis metodas taikomas į mokyklas grįžusiems moksleiviams. Tai vadinamasis kaupinių metodas. Gali būti tyriamas ir kraujas. Tai kraujo mėginys yra skirtas tam, kad nustatytumėm jau žmogaus organizmo reakciją į viruso infekciją sukeltą. Tai iš kraujo visuomet mes gausim tik tai antikūnų kiekį, kuris parodys, ar žmogus sirgo ar nesirgo. Ir jeigu jisai pasiskiepijas, taip pat tie antikūnai gali parodyti, ar jau susiformavo imunitetas žmogui. Sveikatos apsaugos ministerija grįžtantiems į darbus iš neveikiančių sektorių rekomenduoja pasidaryti COVID testus. Tokia rekomendacija galioja ir kultūros sektoriaus darbuotojams, bei kai kuriuose šalies miestuose veikiančioms bibliotekoms. Pasak gydytojos Kendelytės, nosiaryklės tyrimai laikomi auksiniu standartu. Tik tobulinami reagentai, kad būtų tikslesnis rezultatas, bei tyrimo pagaliukas, kad tyrimas nebūtų toks nemalonus. Bet labai svarbu, kada mes, kuriuo momentu susirgimo arba užsikrėtimo mes imame mėginį. Nes didžiausia tikimybė aptikti virusą, jeigu mes tyrime žmogų nuo 5-7 dienos nuo užsikrėtimo. Vėliau vėlgi viruso koncentracija nosiaryklės audiniuose mažėja, dėl to, kad virusas tiesiog leidžiasi žemyn kvėpavimo takais. Grįžtant į darbą, keliaujant ar kažkur tai žodžiu, kur reikia kontaktuoti su kitais asmenim, reikalinga atlikti būtent viruso nešiojimo kaip faktą įrodyti. Dėl to atliekami arba nosiaryklės, PGR tyrimai, arba antigeno tyrimai. Na ir dabar tie naujieji yra, kur ėminiai iš nosės arba iš seilių. Tyrimo iš nosiaryklės patikimumas siekia virš 96%. Iš seilių ar nosės landos apie 86%. Diagnostikos galimybės per metus faktiškai labai išsiplėtė. Atlaisvinimai ateis tada, kai tie skaičiai, kuriuos kiekvieną rytą skelbia ir portalai, jie atrodys tokie, kad mes jau galėsime rinktis. Tai šiuo metu antrasis etapo paketas yra nusiųstas vyriausybei svarstyti, bet kol kas to atsakymo nėra, kadangi pandeminė situacija šiek tiek pasikeitė. Šią savaitę Kauno Panevėžio ir Šiaulių sporto ir pramogų arenos kreipėsi į vyriausybę su prašymu imtis veiksmų sporto ir kultūrinių renginių sektoriaus atžvilgių. Arenos siūlo leisti organizuoti eksperimentinius renginius, kurie leistų pademonstruoti, kad ribojant žmonių srautus, jų skaičių, galima užtikrinti visišką kontrolę ir apsaugoti žmonės nuo viruso plitimo.
neklystų, Ispanijoje buvo koncertas su 5000 žmonių. Ir, žinot, man tik tai viena mintis, taip šauna į galvą. Kas iš tiesų prisims atsakomybę, jeigu kas nors iš tos grupės 5000 žmonių susirgs taip stipriai, kad galbūt net mirs? Tai ar mūsų testai gali reikalauti žmonių gyvybių? Vienokie ar kitokie tie laisvinimai atsiras, anksčiau ir vėliau. Bet dabar kalbėti na, apie didelių renginių atvėrimą Lietuvoje, aš manau, kad galimybių dar nėra. Pasižadėti kažką tais, kad reiškės, tikrai nuo gegužės pirmos atsivers teatrai, nu negalim, todėl kad nu, nei, aš nei jūs turbūt negalit atsakyti, kokiegi skaičiai bus gegužės pirmą dieną. Ir pat šitas dalykas jisai ir velia labiausiai viską. Galbūt vasarą, kai bus galimybė daryti visgi lauko renginius, aš manau, kad tie, nu, tos galimybės bus platesnės. Bet šiai dienai nu, yra iš tikrųjų sunku prognozuoti ir man atrodo, kad nu, visi blaiviai mąstantis tai supranta. Mo muziejaus direktorė sako, darbuotojai įdėmiai stebi, kad būtų paisoma atstumų tarp lankytojų, primena pasinaudoti dezinfekcinėmis priemonėmis. Jos manimu, kitos įstaigos, kurios veikia karantino metu, neprivalėjo taip griežtai visko laikytis. Tad nuoseklumo apribojimuose, pasak Mildos Ivanauskienės, trūksta. Mes tiesiog priėmėm tokią realybę, kokia ji yra. Žinoma, kad norėtųsi kažkokio tokio nuoseklumo bendrai žiūrint į visas įstaigas ir institucijos, kurios veikia, na, mes matom, kad parduotuvės, tarkim, galbūt nebuvo taip griežtai pareigotos sekti savo lankytojus ir užtikrinti tas priemonės, ką darome mes. Parodos, pasak Mo muziejaus direktorės, yra labai ilgo planavimo reikalaujantis užsiėmimas. Šiuo metu veikianti paroda buvo planuota kelis metus. Renkami vieno autoriaus darbai iš viso pasaulio muziejų ir privačių kolekcijų. Rengiama knyga. O rugsėjį Mo muziejus planuoja parodą labai simboliniu pavadinimu – Permainų šventė. Kultūros ministras Simonas Kairys šiandieną laidoje. Labas vakaras, ministrė. Labas vakaras. Tai pradėkim nuo to, kas buvo aptarinėjama visą šią savaitę, tai yra mama apdovanojimai ir štai penktadienį paskelbta, kad policija pradėjo 42 administracinio nusižengimo teisenas, skirtos piniginės baudos. Bet jūs esat pasakęs tokį sakinį. Svarbiausia, kad visa šita situacija nepakenktų ateityje. Tai gal jūs galėtume šiek tiek konkrečiau paaiškinti, ką jūs turite omeny ir kaip galėtų pakenkti būtent štai toks formatas, kokį mes matėm mama apdovanojimuose. Buvo čia daug diskusijų, ar kultūra kažkur vėluoja atsiverti, ar yra pasiruošusi eiti į didesnius atlaisvinimus, tai mes tikrai buvom subūrę skirtingus kultūros sektoriaus atstovus, radom tikrai gerą formatą ir turėjom ne vieną susitikimą su sveikatos apsaugos ministerijos specialistais ir suformulavom ir siūlymus kartu bediskutuodami, kaip žingsnis po žingsnio saugiai, kontroliuojant situaciją, galėtumėm atsiverti taip, kad po to nereikėtų kažkur žingsniot atgal. Ir žinot, visą tą laiką diskusijose su kolegomis, kurie jau ne iš kultūros ministerijos vidaus, bet ar iš kitų ministerijų, ar kiti specialistai, na, visada stengdavosi pabrėžti, kad būtent kultūros sektorius yra tikrai atsakingas, sugeba suvokti savo veiksmų prasmę. Na, bet dėja tokia susiklostė situacija, kad tie mamo apdovanojimai vykę sukėlė tikrai aštrias diskusijas. Aišku, čia nebesinori labai grįžti praeitį ir narpliuot visus dalykus, to labiau, kad čia turbūt ne kultūros ministerijos turėtų būti reikalas. Bet, na, visgi, ką aš komentavau iš karto apdovanojimo, aš sakyčiau, na, reiktų visiems suprasti vieną dalyką. Ypač tiem žmonėms, muzikantams, kurie turi daug sekėjų, kurie turi fanų, kad jų bet koks elgesys yra irgi na, savotiška, net ne savotiška, o tiesioginė įtaka, pavyzdžio demonstravimas. Ir tai, ką mes matėm transliacijos metu, tikrai tas elgesys neatrodė tas patikimas, toks žodžiu, kuris rodytų atsakomybę. Ir apie ką aš kalbėjau, kaip ir minėjau, su kitais kolegomis, dėliodami tolimesnių atsiverimų planą. Bet ar tai gali kažkaip pakenkti tam planui, ministrė?
Tai laikas dabar turbūt parodė po visų tų diskusijų, kad tie nuogąstavimai mano gal ir nepasiteisino. Visi irgi turėjau galimybę išsisakyti, turėjau galimybę kai kurie žmonės ir atsiprašyti galų gale. Buvo įvairiausių komentarų, įvairiausių vertinimų, bet šiandien turim situaciją tokią, kad mes kultūros ministerija esam padėję vyriausybėje ant stalo pradinį renginių atlaisvinimą, kaip jisai galėtų atrodyti ir labai tikimės, kad po Velykų sprendimai bus priimti. Na, o tuos apdovanojimus tiesiog atsiminsim kaip tam tikrai išraiška irgi ir įtampos ir tų visų suvaržymų ir na, galbūt irgi tai bus gera pamoka, kaip ir tokioj sudėtingoj situacijoje vis tiek kažkaip reikia sprendimų ieškoti brandžiai. Bet čia turbūt yra dar ir pasekmė to, kad tų sprendimų buvo vėluojama ieškoti. Iš tiesų, visuomenėje buvo keliami tokie labai elementarūs klausimai, kodėl gali dirbti masažo salonai, bet negali dirbti kino teatrai. Arba, sakykime, nežinau, kodėl negalima suorganizuoti, kaip tarkim padarė Olandija ir Ispanija, eksperimentinių tokių koncertų ir pasižiūrėti, ar tas modelis veikia, kur žmonės testuojami prie durų, kur visi ateina su kaukiam. Kultūros sektorius visada kažkaip tokioj podukros vietoje buvo. Ar šitos pandemijos situacijoje tas dar akivaizdžiau pasirodė? Na, aš gal taip nesakyčiau. Jeigu prisimintumėm visą istoriją, kaip mes čia keliavom per tuos visus atlaisvinimus, tai pradžioje buvo šiek tiek chaoso. Arba, sakykime, na, pirmieji tą atlaisvinimą pajuto ten kirpėjai arba parduotuvės, bet jos irgi buvo riboto ploto ir nebuvo tie didieji prekybos centrai, o kai jau įžengėm į tą atlaisvinimų paketą, kai kalbėjome jau ir apie tos tokius prekybos centrus, ne maisto prekių, didžiosius prekybos centrus, kurie galėjo atsiverti, jeigu prisiminsim, lygiai tuo pat metu atvėrėme ir visus muziejus Lietuvoje. Tai to priešinimo tikrai jau, na, nereikėtų taip eskaluoti. Manau, dabar mes esam tikrai susitvarkę visus argumentus, diskusijas ir gal ir gerai, kad buvo ta įtampa ir kultūra dabar tikrai nėra kažkur einanti iš paskos, o tikrai lygiai verčiai keliauja su visais sprendimais, kalbant apie atlaisvinimus toliau. Kitas dar labai svarbus dalykas, jūs pamenat, irgi pradžioje buvo gimęs tas planas atlaisvinimų, kuris buvo pririštas prie konkrečių viruso užsikrėtimo atvejų skaičiaus per parą, per pastarąsias 14 dienų. Tai irgi komunikavom, kad tas planas nėra kažkur akmenį iškaltas ir jeigu būtumėm jo laikėsi, tai mes būtumėm net tų pačių muziejų dar netidarę. Tai kitaip tariant, mes puikiai supratom, kad tas planas mus pačius šiek tiek uždaro kažkokioj dėžėje be išeities ir negalim laikytis jo įsikibę, tuo labiau, kad puikiai matom, kaip ir to karantino griežto jau, na, visuomenė nesilaiko ir savaime suprantama dėl kokių priežasčių. Bet jūs turbūt sutiksit, ministrė, kad prekybos centre tikrai yra daugiau žmonių negu muziejuje, vienareikšmiškai. Ir čia turbūt negalima visiems vienodai pagal visą kurpalių pritaikyti vienodo modelio. Bet pakalbėkim labai konkrečiai, ką jūs sakėte, kad yra tas planas ant vyriausybės stalo, tai kas yra numatoma ir kas galėtų būti patvirtinta po Velykų, kokie tie atlaisvinimai? Kartu su kultūros sektoriumi esame sutarę, nuo ko pradėti, jau kalbant ne apie muziejus, ten bibliotekas, kitus dalykus palikim šone, bet kalbant jau apie renginius, kad irgi nebandyti išskirinėti dar smulkesnių sektorių, bet iš esmės mes turim renginius uždarose ir atvirose erdvėse. Ir kalbant apie uždaras erdves, galim imti teatrus, filharmonijas, kitas kamerinės erdves. Tai mes esam paruošę siūlymą, kaip tos erdvės galėtų jau balandžio mėnesį atsidaryti bent trečdaliu pajėgumu. Tokia praktika yra įprasta ir kitose valstybėse. Taip pat dėmesio centre yra ir kino teatrai, taip irgi yra pasiūlymas, kad jie kartu galėtų atsidaryti. Ten tiesa, tą salės užpildymo procentą siūlom šiek tiek didesnį. Ir trečias dalykas, tai yra renginiai lauke, kurie mūsų įsivaizdavimu jau galėtų pradėti vykti bent 100 žmonių auditorijoje.
sėdimose vietose, kad irgi na, kažkaip užkardinam tą viruso plitimą. Ir tai būtų pats geriausias eksperimentas, nes padaryti vieną didelį renginį, na, galima tiesiog pademonstruojant kažką, bet mano galva tais mažesniais, bet realiai žingsneliais atsidarant, mes žymiai greičiau pajausim, kokia yra situacija ir kaip toliau intensyviai mes galim tuos na, renginių suvaržymus vis mažinti. O kokie skaičiai žmonių yra numatoma galės dalyvauti renginiuose? Tai kaip ir minėjau, kalbant apie tas uždaras erdves, tai reikėtų orientuotis į trečdalį salės užpildymą. Kalbant apie lauką, tai... Ir teatrai, ir kino teatrai, aš suprantu, ir filharmonija visiems vienodai. Taip, panašiai. Taip. Bet mūsų, supraskite irgi, mūsų siūlymai gulė irgi ant stalo vyriausybė, tai reiškia, kad juos dar svarsto ir sveikatos apsaugos specialistai. Jie irgi įdės savo siūlymus, kalbant apie, tarkim, apsaugos priemonės, kitus dalykus. Tai tikimės, kad kitą savaitę jau gims konkretus dokumentas mūsų siūlymų pagrindu ir vyriausybėje galėsime tą svarstyti. Gerai, arenos irgi tas pats variantas, jeigu, sakykime, koncertas arenoje, tai trečdalis galėtų būti išpildytas, suprantu, taip? Kol kas apie tokias didelės erdves nebuvo kalbos, jeigu kalbant irgi su privačiais renginių organizatoriais, tai irgi labai pabrėžė vieną dalyką, kad jiem yra ne tiek svarbu, kuo greičiau atsidaryti, bet jiem yra svarbu, kuo aiškesnė situacija. Tai aišku, mes to aiškumo tikrai negalime garantuoti, nes nežinome to viruso evoliucijos, bet esmė yra tokia, kad tie tokie realūs, pabrėžiu dar kartą, realūs atidarymai mažesnių erdvių mums leis vis drąsiau jaustis ir tada turbūt galėsime atkeliauti ir į arenas. Bet prašymų mes turime, visa tai tikrai yra vertinama ir aš tikrai nebejoju, kad žingsnis po žingsnio tuos sprendimus priimsime. Lauko erdvėse, na, tarkim, vasarą vykdavo labai daug festivalių. Tai jūs minėjote 100 žmonių pradžiai, ar ne? Bet čia balandžio mėnesį, tai, mėnuo. Aha, gerai, toks... tai vat pagal laikotarpį, kaip galėtų skirtis tie skaičiai? Pagal laikotarpį, tai vėlgi, pirmiausia, pradėkim nuo mažesnių, kaip ir minėjau, erdvių, tada irgi išdirbsim tą kontrolės mechanizmą, gi pastoviai bendraujame su kultūros atstovais ir iš jų gauname grįžtamą į ryšį ir manau, kad kartu vis galėsim saugiai didinti tas laisvės ir tie renginiai bus vis gausesni. Šią minutę, šiandien pasakyti tiksliai, tarkim, kokia auditorija galėtų būti Liepos mėnesį, aš tikrai negaliu, bet tikrai pamažu aš net nebejoju, kad mes prieisim ir kito. O kokiam laikotarpiu tie sprendimai jūsų manimu galėtų būti? Iki rudens, tarkim, ar nėra čia tokio ribos tos vadinamos? Strategija yra taip, kad stengtis geriau mažesniais žingsniais, bet atsiverti taip ar atsiverinėti taip, kad nereikėtų grįžti atgal. Tikrai būtų sudėtinga dabar priimti tokius sprendimus, kurie leistų tikrai dideliai masiai žmonių pradėti pramogauti kažkokioj, tarkim, uždaroj erdvėje ir po to stebėtis, kad viruso skaičiai kyla. O pradedant nuo mažesnių erdvių, mes tiesiog laimim laiko, lygiai greičiai vyksta vakcinacija, vyriausybė ir šiandien išplatino, kad yra ruošiamas irgi nuo birželio pirmos dienos pradėti jau masinę vakcinaciją. Taip pat yra irgi dirbama prie imuniteto paso, imuniteto sertifikato, ar kaip jį pavadinti, tai žodžiu, tiesiog, na, irgi neprotinga yra laukti, kol sukursim vieną priemonę, tada kažką pradėsim daryti. Iš tikrųjų, lygiai greičiai vyksta labai daug veiksmų ir manau, tai leisim vasarą tikrai įkvėptos laisvės, kurios jau mes taip pasilgėm. Ar imuniteto pasas galėtų būti, na, tam tikras palengvinimas, norint patekti į renginius? Imuniteto pasas gali šiek tiek sukurti tokią nelygybę tarp visuomenės, kur viena dalis žmonių turi daugiau teisių, kita mažiau, bet visgi, jeigu mes norim saugiai grįžti į tą gyvenimą, prie kurio buvom pripratę, tai kažkokiu laikotarpiu, na, turbūt natūralu, kad geriau imuniteto pasas ar sertifikatas, negu kad didelė rizika. Simonas Kairys, kultūros ministras, šiandieną buvo laidoje. Aš dėkoju Jums už pokalbį.
Šią savaitę vienas vaistinių tinklas paskelbė įdomią statistiką. Žmonės pradėjo gausiau pirkti kosmetiką nuo saulės. Žmonės jau ruošiasi atostogoms, ar tas kremo buteliukas labiau pažada sau, kad ateitis bus šviesi ir joje viskas bus kaip įprasta. Bus atostogos, poilsis, galimybė nuvykti prie jūros. Psichoterapeutai fiksuoja stiprius emocinius visuomenės pokyčius. Jie sako, žmonės praranda prasmę. Vieniems dingsta prasmė tvarkyti namus, kitiems laikytis karantino nurodymų. Kokios nuotaikos apėmusios visuomenę? Kaip žmonės motivuoti laikytis karantino ribojimų? Ir ar bendrai karantinas dar turi prasmę, kai kas savaitę kas nors patikrina įvestų taisyklių tvirtumą? Pasakoja Daiva Ausėnaitė. Vienas vaistinių tinklas pranešė, kad stebimas išaugęs kosmetikos nuo saulės pardavimas. Žmonės šluoja iš lentynų kremus ir losjonus, skirtus apsaugoti odą nuo saulės spindulių. Turbūt daugelis jau nori keliauti, palisėti, šiek tiek atitrūkti nuo to karantino, nes nu, tikrai tie visi apribojimai, nuovargis nu, labai daro savo. Tas labai, labai tokio priduoda tokios ir ramybės ir nuvilties kažkokios, kad nu, bus geriau. Vaistininkė Tautkevičinė sako, dažnas užsukęs į vaistinę, kalba apie panikos priepolius, stiprų nerimą, be atostogų uždaryti namuose persidirbantis. Tokia yra dažna tautiečio realybė. Nesibaigiantis karantinas veikia ir psichinę, ir fizinę savijautą. Dažniausiai frazė, aš visą laiką buvau labai stipri ir nu, niekas manęs taip nepaveikdavo, dabar jau nebežinau, ką man su savim daryti. Tai tas metai laiko karantino tikrai įtaka nervų sistemai turi be galo didelę. Ir kuo toliau, tuo matosi stipriau ryškėja simptomai, kaip žmonėms tikrai yra prastai ir nu, kokia yra sunkiai jų būklė. Nemažai sumaišties į žmonių galvas įneša prieštaringą informaciją ir ryškėjantis dvigubi standartai. Kai vieniems leidžiama daugiau nei kitiems, nors taisyklės lik ir turėtų būti visiems vienodos. Žmonės natūraliai tik mėnesių neišlaiko savo koncentracijos. Draudimai, kuo toliau tuo, kaip sakyti, žmonių noriau apeinami ir tada reikia galvoti, ar mes bandysim su tuo karantinu žaisti dar ilgai ir nuobodžiai, kol pasieksim tą mistinį skaičių, kuris turbūt sunkiai pasiekiamas, ar pradėsim galvoti, kaip išnaudoti tuos pliusus, kuriuos jau kuriame vakcinos dėka. Visuomenė susipainiojusi ir nebegaliu tikėti niekuo, todėl kad vyksta toksai galbūt informacinis karas, viena pusė mums teigia vieną, realybė mums rodo ką kitą. Kaip ir nykštis karantinas truko 2,5 mėnesio, tai buvo lengva visus sukoncentruoti, sufokusuoti ir išlaikyti. Kai šis karantinas beveik 6 mėnesius trunka, tai jau reiktų galvoti kaip ne tik tais ribojimas, bet ir kažkokiais atlaisvinimais gelbėti žmonių sveikatą, kurti, atkurti tą teisingumo jausmą, nes tikrai dabar yra toksai, kad vieni gali toli važiuoti, o kiti negali į gretimą rajoną, į tarkim, į savo sodybą važiuoti. Psichoterapeutė Žukauskienė sako, pastaruoju metu stebi pokytį visuomenės nuotaikose. Didėjanti vidinė įtampa reiškiasi per nerimą ir apatiją. Jau šitas gražusis periodas, kai vyko remontai ir tvarka namuose visi kampai išblizginti, tai nueina į antrą planą, iš tikrųjų ateina betvarkė ir ateina rankų nusvirimas ir nenoras nieko daryti ir tik tai maždaug padūsauti ir laukti geresnių laikų. Šiaip savijauta tikrai labai prastėja. Mes turim net porą pacientų, kurie, pavyzdžiui, ateina ir verkia pas mus. Sakyčiau, susipainiojimas yra ganėtinai globalus ir nei statistiniais duomenim, nei žiniasklaidos pranešimais, nei vyriausybės kažkokiais ten informacijos skleidimo kanalais tikėti nebeišeina, nes tai, kas buvo vakar tiesa, šiandien jau yra melas. Po įvykusio muzikinio renginio Mama prasidėjo diskusijos apie karantino laisvinimą, apie tai, kad jau nepavyks žmonių įtikinti laikytis griežtų taisyklių, nes jie nusivylė pamatę, kad dalis visuomenės apeina taisyklės, jų nesilaiko. Facebook'e sveikatos apsaugos ministro patarėjas Edgaras Kulikauskas, pasivadinęs cinišku chirurgu, dalinosi mintimis. Norite kažkam kažką leisti, pradėkite nuo sąlyginai saugiausių grupių, nuo persirgusių ir turinčių pakankamą antikūnų titrą, bei pasiskiepijusių. Duokite imuniteto pasą ir leiskite jiems dirbti, judėti, gyventi, kad ir laikantis esminių reikalavimų kaip distancija, kaukės, dezinfekcija. Žinau, kas galėtų įgyvendinti IT sprendimus, tik duokite progą. Kiekvieną dieną tos gretos tik pilnės, o garsas tik didės. Duokite viziją ir sėkimybę.
Sveikatos ekspertų tarybos narys Vaidotas Zemlys Balevičius taip pat pasidalino mintimis apie galimus karantino taisyklių pokyčius. Jis savo Facebook'o paskyroje rašė: galimas sprendimas yra visų veiklų rizikų tikslesnis vertinimas. Jeigu mes turime veiklą, jos riziką galime įvertinti pagal tiek, kiek ta veikla sugeneruoja naujų COVID-19 atvejų. Jeigu atvejų skaičius yra nulis, veikla yra saugi. Vilnius vyriausybei pateikė pasiūlymą pradėti praktiškai taikyti skiepų pasą, kuris leistų atverti kai kurias veiklas. Kokia bus nauja realybė? Mes turėsim dalį uždarytų sektorių atverinėti. Ir klausimas, ar mes lauksim, kol tas virusas išnyks, kas panašu dar tikrai greit nebus, ar mes galvosim, kad testų dėka, vakcinos dėka galima padaryti tos renginius arba tam tikrus sektorius saugiais. Turbūt atėjo laikas tiesiog pripažinti, kad karantinas nebeduoda tokio efekto, kokį davė pernai, kokį davė šių metų, tai yra praėjusių metų pabaigoje, kad tik vyriausybė naujoji prisiekė ir pradėjo veikti ir sumažino tos tragiškus skaičius iki ganėtinai mažesnių gerokai. Tai šiuo metu tie skaičiai vėl auga, karantinas tebėra, bet reiškia, ribojimai nebeduoda to efekto. Psichikos srityje nenaujokas Seimo narys Linas Lušnys sako, kad net ir nusivylus visuomenė karantinu, dalies žmonių nereikės įtikinėti, jie ir toliau laikysis taisyklių. Tačiau jis pripažįsta, kad sąžiningai taisyklių besilaikę ima jaustis tiesiog kvailinami. Mes ateinam į tam tikrą kritinį tašką, kurį reikės pradėti galvoti, kaip mes gyvensime toliau ir kuriuos dalykus mes turime pagaliau pasakyti, kad mes laisvinam arba leidžiam kurioje vietoje judėti. Linas Lušnys sako, dabar tikrai nelaikas įtikinėti žmonės laikytis karantino ribojimų. Visiems dabar norisi pažadų, kad artimiausiu metu bus daugiau atlaisvinimų. Kai mes tik tai pasieksime lygį, kur aš kiekvieno sakau, žmogaus sąmoningo piliečio, paprašykit, įtikinkit savo tėtį, mamą, kuri virš 65, kad reikia pasimti tą skiepą. Ir kai tik mes 65 ir viršau žmonės rizikos grupės būsim daugumą paskiepę, didžiąją dalį, aš manau, kad čia niekas nepuls toliau didelių ribojimų toliau tęsti. Psichoterapeutė Daiva Žukauskienė sako nežinanti, kokiais žodžiais kalbėti su žmonėmis ir kaip juos įtikinti laikytis karantino ribojimų. Jis savo kelia paprastesnį tikslą – padėti ją besikreipiantiems nepamesti savęs. Ir net kai dingsta prasmė karantino taisyklių laikymosi gyventi toliau. Daryti, ką darėt iki šiol, kol dar nebuvo to viruso – gyventi. Kiek įmanoma gyventi kasdienį gyvenimą – lygiai taip pat plaunant rankas, dėvint kaukės, laikantis įstatymų ir po to žiūrėti, bus kas bus. Kitą savaitę po Velykų vyriausybė žada spręsti, ar pratęsti judėjimo ribojimą dalyje savivaldybių. Judėjimo ribojimas galioja iki balandžio 5, o karantinas iki balandžio 30 dienos. Nenutolstant nuo švietimo temos. Lietuvių kalbos, kultūros ir identiteto puoselėjimas užsienyje pačių užsienyje gyvenančių lietuvių reikalas. Taip galima būtų apibūdinti Lietuvos požiūrį į užsienyje gyvenančius lietuvius. Ilgą laiką įvairios vyriausybės nieko konkretaus nedarė, tik deklaruodavo, kad taip svarbu lavinti užsienyje gyvenančius lietuvikus, kad jie mokėtų kalbą, kad žinotų šalies istoriją, nes gal kada grįžti tėvynėn. Pasekmės tokio neveiksnumo akivaizdžios. Tik 6% užsienyje gyvenančių lietuvių lanko lituanistinės mokyklas. Mokosi lietuvių kalbos ir apie Lietuvą, virš 100 000 lietuvių vaikų gyvenančių užsienyje taip ir neišmoksta kalbėti lietuviškai. Kaip vyksta lituanistinis švietimas? Pasakoja Daiva Usėnaitė. Maža ir kitokia negu kitos šalis su savo tradicijas. Graži labai gamta, šilta labai, yra kur maudytis, labai gražu. Lietuva yra žalias ir labai ramu. Airijoje Kavano mieste jau 13 metų veikia lituanistinė mokykla. Joje savaitgaliais mokosi virš 60 lietuvių vaikų. Pastoviai turi motyvuoti tiek mokytojus, kad nepabėgtų, nes galbūt jau pavargo ir nuo krūvio, motyvuoti tėvus. Aiškinti jiems, kaip svarbu yra ateiti į mokyklą, ar ne, kaip svarbu nepamiršti kalbos, o užauginti vaiką lietuviu. Vaikus turime motyvuoti, nes nepamirškite, kad jiems yra tai 6 mokyklos diena,
Migracijos departamento duomenimis šiuo metu užsienį gyvena virš 500 000 lietuvių. Vyriausioji rinkimų komisija suskaičiavo, kad užsienį gyvena 366 tūkstančiai turinčių balsavimo teisę. Tad galima kelti hipotezę, kad užsienyje auga apie 150 tūkstančių lietuvių vaikų. Ar tai būtų tėtis lietuvis, ar mama lietuvė, jam ar jai tai yra didelis iššūkis. Didelis iššūkis, kad jos arba jo vaikas, augdamas kur nors, nežinau, Prancūzijoje ar Norvegijoje, apsuptas norvegiškai ir prancūziškai kalbančių bendramžių ir turėdamas vieną tėvą, kuris kalba šią kalbą, dar norėtų mokytis ir turėtų aplinką, kuris galėtų mokytis ir kalbėti lietuviškai. Aš turiu padėkoti visiems tėvam, kurie savo namuose, gyvenant užsienyje, kalba lietuviškai su savo vaikais. Mato viziją, kad jų vaikams reikalinga šita kalba, šita graži, nuostabi, sena, išsaugota kalba. Da, čia mačiutė gyven, tai patinka važiuoti ir pas ją pabūti. Pasaulio lietuvių bendruomenė suskaičiavo, kad 128 mokyklose, veikiančiose 6 žemynuose, mokosi 9 tūkstančiai vaikų. Tai sudarovo 6% nuo visų užsienyje gyvenančių lietuvių vaikų. Vidutinė lituanistinė mokykla turi 40 mokinių ir 5 mokytojus. Gausiausios lietuvių mokyklos yra Amerikoje, Jungtinėje karalystėje ir Rusijoje. Mes galim kalbėti apie kultūrinius ryšius, apie verslo mainus, apie grįžimą, know-how, protų partikėjimą ar dar kažką, bet jeigu mes prarasim štai šitą jaunąją kartą, naująją kartą, be lietuvių kalbos, be lietuvių kultūros, viskas. Toliau ateityje žlugs ir mūsų kultūriniai ryšiai, žlugs ir mūsų turizmas, žlugs ir mūsų verslo galimybės ir taip toliau. Lituanistinis švietimas yra kur kas daugiau negu pamokos, kur kas daugiau negu vien tik tais mokyklos lankymas. Lituanistinis švietimas yra ir mūsų identiteto išlaikymas, meilės tėviniai, meilės Lietuvai, ryšio su Lietuva išlaikymas. Labai svarbu pritraukti daugiau mokinių, jų tėvų, kad kuo daugiau svečiose šalyse gyvenančių lietuvių pasinaudotų galimybėmis mokytis savo vaikus lietuvių istorijos, kultūros, susipažinti su papračiais ir padėti nepamiršti lietuvių kalbos. Lituanistinės mokyklos yra itin reikšmingas užsienyje gyvenančių lietuvių saitas su Lietuva. Didžiausias mūsų kapitalas yra žmonės. Visi Lietuvos žmonės ir tie, kurie šiuo metu gyvena ne Lietuvoje. Ir Lietuvos vaikai yra visi Lietuvos vaikai, net jeigu jie negimė Lietuvoje, bet laiko save lietuviais, nes tai jų senelių ir tėvelių gimtinė. Lietuva skiria paramą lituanistinė mokyklom per projektus. Tai leidžia užsienyje gyvenantiems lietuvių vaikams atvykti į Lietuvą, čia leisti laiką stovyklose. Lietuva man tikriausiai būtų kultūra, menas, literatūra, lietuviškos knygos ir gražus miškai. Brangi žemė su didinga praeitim ir dar didingesnė ateitim. Buvusi politikė, aktyvistė iš Šiaurės Airijos Bernadette McAliskey prisideda prie lituanistinių mokyklų veikimo. Jos nuomonė, mažų valstybių piliečiams, kurie begyventų, būtina išlaikyti savo kalbą. Tik taip bus išsaugoma tautos dvasia. Aš linkiu ir jūsų vyriausybei rūpintis savo žmonėmis ir kalba užsienyje, kad ji nebūtų... Kad nebūtų taip, jog kita ateinanti karta viską turės pradėti iš naujo daryti. Jūsų užduotis yra neišmesti svarbiausios jūsų pačių dalies jūsų kalbos. Ir jūsų sielos. 7 metus užsienyje gyvenusi, dabar Seimo nare pasaulio lietuvių rinkimo apygardoje išrinkta Dalia Sanavičiūtė pasiryžo ilgą laiką deklaracijomis ir pažadais buvusias politikų kalbas paversti realybę. Jis sako, šios vyriausybės programoje daugiau konkrečių pažadų ir ypati pasiryžusi kartu su pasaulio lietuvių bendruomenė pateikti pasiūlymus, kaip galima būtų padėti lituanistinėms mokykloms. Vyriausybės programoje parašyta, kad skatinsime naujų neformaliojo ugdymo lituanistinių švietimo mokyklų steigimą ir stiprinimą įvairiose pasaulio šalyse, ypač tose, kur gyvena didelės lietuvių bendruomenės. Parengsime mokymo programas, pagrįstas kalbos mokėjimo lygiais ir pritaikytais skirtingo amžiaus ir skirtingų kalbinių gebėjimų mokiniams. Taip pat parengsime kalbos pasiekimų lygių vertinimo ir įsivertinimo sistemą lituanistinėse mokyklose besimokantiems mokiniams, kuri bus susieta su Lietuvoje taikoma sistema.
Pasaulio lietuvių bendruomenė prašo dabartinės vyriausybės rasti pastovesnių paramos būdų, ne vien tik stovykloms ir tautiniams rūbams. Šiuo metu užsienyje gyvenantis Lietuvos piliečiai neregistruojami mokinių registre, nes jie nesimoko Lietuvos Respublikos mokyklose. Pasaulio lietuvių bendruomenė sako, būtina įtraukti šios mokinius į mokinių registrą. Vaikai turi būti matomi ir tuomet jie galėtų pretenduoti į tokį patį mokinio krepšelį, kaip ir Lietuvoje besimokantis vaikai. Kuris įgalintų įstaigą panaudoti gautas lėšas pagal jų pačių poreikį, pavyzdžiui, nuomai, mokytojų atlyginimams, draudimui sumokėti. Užsienyje veikiančios lituanistinės mokyklos išsilaiko tik iš tevelių ar privačių rėmėjų paukotų pinigų. Airijoje Kalano mieste veikianti mokykla iš tevelių prašo 40 eurų per mėnesį. Surinktų lėšų neretai užtenka tik susimokėti už patalpų nuomą. Mokytojų algoms pinigų nelieka. Surasti mokytojus irgi yra sunku, todėl kad norisi ir žmogaus, kuris suprastų darbą, kas vykdoma, kaip mokyti vaikus. Taip pat tas žmogus turėtų pasiryšti labai daug paukoti savo laiko. Nes kas yra svarbu suprasti, kad mes visi, kurie vykdom lituanistinę veiklą, mes visi beveik turim darbus. Nuo pirmadienio iki penktadienio dirbam savus darbus, o šeštadienį atiduodam mokyklai. Vedami entuziazmo ir patriotizmo, lituanistinių mokyklų mokytojai lieka nematomi Lietuvoje. Jų nėra Lietuvos mokytojų registre, vadinasi, iš viso nėra. Todėl jie negali užsiregistruoti į kai kuriuos mokytojų kvalifikacijos kėlimo kursus. Mokytojai tikrai nori tobulintis. Ir kadangi mokytojai nėra registruoti pedagogų registre Lietuvoje, mums kyla daug iššūkių, nes mes negalime jungtis į seminarus, įvairias paskaitas dėl to, kad toks mokytojas kaip ir neegzistuoja, jeigu nėra registre. Galbūt, ko mums labiausiai reikia lituanistinėms mokykloms, tai tokios psichologinės ir moralinės Lietuvos paramos. Lietuvių emigracijos kryptis puikiai atspindi vietinių neformalių lituanistinių mokyklų įsidėstymą. Didžioji Britanija, Airija, Norvegija, Švedija. Šeima, šiluma, ežerai ir gamta, namai ir aistra, tai yra Lietuva. Dar viena laidos pašnekovė – švietimo mokslo ir sporto ministrė Jurgita Šiugždinienė. Labą vakarą, ministrė. Labas vakaras. Tai labai konkrečiai, gal pradėkim nuo labai konkretaus klausimo. Kokia yra nuotolinio mokymo perspektyva, jeigu galima būtų taip pasakyti? Ar kokia yra tikimybė, galbūt taip dar patikslinsiu, kokia yra tikimybė, kad visi vaikai grįš į mokyklas iki šių metų mokslo metų pabaigos? Na, apie tikimybę kalbėti labai sudėtinga, nes viskas priklauso nuo epidemiologinės situacijos, kaip Lietuvai bendrai seksis, kaip mums seksis vakcinuotis ir nuo šių dalykų ir priklauso, kada mes galėsime sugrįžti į mokyklas. Prioritetas šiuo metu yra abiturientai. Gal tuomet net jau ir nebereiktų kalbėti apie kažkokį, sakykime, visuotinį grįžimą, nes turbūt gali iškilti įvairiausių problemų ir pačioms mokyklams prisitaikant prie situacijos. Gal tada ir reiktų pasakyti, kad tarkim šitos mokslo metus tik pradinukai ir abiturientai baigs kontaktinėme mokyme. Jūsų manimu, nebūtų taip paprasčiau visiems, žinant bent kažkiek tai tą situaciją? Na, mes turbūt šiuo metu ir šnekame pagrindę apie pradinukus, kurie jau yra didelė dalis, 63 tūkstančiai šiuo metu yra sugrįžę į mokyklas. Tai yra apie abiturientus kaip apie prioritetinės grupės, o visa kita tai priklauso nuo bendros Lietuvos epidemiologinės situacijos. Bet jūs taip nedrįstat dar, sakykim, teikti, kad na, tarkim, šie metai, na, taip ir pasibaigs. Nuotolinėme mokyme. Na, nedrįstu, aš tikrai žinokit, nedrįstu teikti, kadangi ir jūs pati suprantate, kad labai sunku ką nors prognozuoti šioje pandeminėje situacijoje. Ir matome, kas vyksta kitose šalyse, va, staiga užsidaro, Prancūzija uždarė ką tik tai mokyklas. Na, tikrai keičiasi labai labai sparčiai. Bet jeigu, pavyzdžiui, mes kalbėtume apie kitus sektorius, tai su kultūros ministru, kaip tik irgi šioje laidoje kalbėjome, ko tikėtis kultūros sektoriui, tai ministras sako, kad jau yra pateiktas vyriausybei tam tikras planas, pagal kurį jau nuo balandžio mėnesio tikėtina atvers duris kai kurios kultūros įstaigos, aišku, laikantis tam tikrų sąlygų, galbūt jau bus svarstoma ir apie kažkokių renginių
atsinaujinimą, tai galbūt ir dėl nuotolinio mokymo reiktų bent jau kažkokio plano, ar jūs jį turite? Mes jau sugražinome pradinukus 45 savivaldybėse į mokyklas. Mes šiuo metu prioritetuose turim visus švietimo įstaigų darbuotojus, tame tarpe abiturientus. Labai raginame visus vakcinuotis ir abiturientus tame tarpe ir mokytojus. Na ir tikime, kad sklandžiai, jeigu šitas procesas seksis gerai, tai na, kuo daugiau abiturientų vakcinuosis, kuo daugiau mokytojų, tuo didesnė galimybė mums kuo greičiau sugrįžti į mokyklas. Tai planas yra labai aiškus, jis nuo pat pradžių buvo aiškus ir su atvejais, ir kas vyksta, jeigu yra tam tikras atvejų skaičius. Tai planas ir šiandien yra labai aiškus. Ir šiuo metu vykdoma aktyvė vakcinacijos kampanija. Tai... Bet žiūrėkit, ministrė, jeigu taip logiškai mąstant, liko porą mėnesių mokslo metų. Tai turbūt akivaizdu, kad mokyklos turbūt nespėtų persiorientuoti, jeigu būtų grįžta į kontaktinį mokymą. Galbūt būtų dar ir baimių tam tikrų, kurios štai skaičiau, kad pavyzdžiui Panevėžy mokytojai, kai kurie nesiskiepija, dar nepaskiepyti, sakykime, na jie bijo grįžti į tą kontaktinį mokymą. Gal čia tada net nebereikia svarstyti jokių kitų variantų, kaip tik tai vat, būtent baigti tuos metus su nuotoliniu mokymu, išskyrus, vat, kaip jūs ir minėjot, pradinukai ir abiturientai. Ir tiek. Ir visi žinotų, kaip jiems elgtis. Ir tėvai žinotų, kad jie dar, na, sakykime, 2 mėnesius turės na, kad jų vaikas dar 2 mėnesius mokysis nuotoliniu būdu ir na, vis tiek galima kažkaip planuotis tam tikrus dalykus, žinant. Ne, žiūrėkit, aš jau nuo pat pradžių pasakiau, kad mes kalbame dabar, planas yra labai aiškus, tai yra pradinukai ir abiturientai. Mhm. Tai jokių, kaip sakant, indikacijų, kad kitus mokinius mes galėsim už mėnesio ar kažkokio tai konkretaus laikotarpio paleisti nėra, bet vis dėlto, ta prasme, na, tikrai vilties nesinori atimti ir na, jeigu ta situacija pasikeistų, tai galbūt ir būtų kažkokie tai kiti sprendimai. Mokykla yra labai svarbu, mokykla yra prioritetas. Apie tą kalbą ir Pasaulio sveikatos organizacija, kad mums yra pats svarbiausias dalykas, kad sugražintume kaip galima, jeigu tik yra galimybė, mokinius į mokyklas. Tai yra didžiausias prioritetas. Tai mes dedame visas pastangas, kad taip ir atsitiktų. Todėl labai šiandien situacija yra aiški. Mes sudarėme galimybę sugrįžti abiturientams konsultuotis po 5 vienoje grupėje. Šiuo metu aktyviai komunikuojame, nuolatos vyksta komunikacinė linija su savivaldybėmis, su mokyklomis ir na, įvairiomis kalbomis apie tai, kad raginame mokinius vakcinuotis, kad jie nebijotų, aiškiname apie vakcinas, taip pat ir raginame mokytis vakcinuotis. Ir jeigu tik tai situacija mums leidžia, mes juos sugražiname mokyklas. Ir tai yra labai aiškus planas ir aš manau, kad čia nieko nereikia jokių sąmokslo teorijų galvoti ar išradinėti ar dar kažką. Tai yra visiškai aišku. Vakcinuojamės. Vakcinacija, jeigu yra pakankama, grįžtame dar likus tam tikram laikui į mokyklas. Aišku, jeigu ta situacija Lietuvoje netaps visiškai prasta, tai čia nuo mūsų visų priklauso. Na, matot, dar reiktų pridurti ir tai, kad pas mus kol kas yra nevakcinuojami jaunesni nei 18 metų asmenys. Tai čia turbūt irgi tam tikras momentas, kurį reikia turėti omeny. Bet turbūt visi suprantame, kad visi nesivakcinuos. Tarsi bus tokių, kurie ir negali vakcinuotis, tų, kurie nesivakcinuos. Mums yra svarbu, kad na, būtų tam tikras procentas, kuris jau mums leistų galvoti apie saugesnį sugrįžimą į mokyklas. Tai ir kaip ir visoje Lietuvoje. Tai nesitikime, kad visi Lietuvos gyventojai vakcinuosis. Mums reikia 70%, kad susidarytų visuotinis visuomenės imunitetas. Tai čia yra natūralus dalykas. Ar jūs jau svarstot kažkokias perspektyvas dėl rudens? Kaip galėtų, kokia ta situacija galėtų būti rudenį ir, na, tarkim, jau nuo kito rugsėjo, kaip tas mokymasis galėtų atrodyti? Na, svarstome įvairius tikrai scenarijus, bet dabar, kas yra mums svarbiausia,
Tai yra svarbiausia, jog vienas, mes padėtumėm abiturientams pasiruošti egzaminams. Vasarą mes planuojame vasaros stovyklas tam, kad galėtumėm padėti vaikams, kurie patyrė ugdymosi praradimus, na, kad galėtų pasitempti, kad galėtų na, pagilinti tas žinias, kurias galbūt nepavyko įgyti taip nuotoliniu būdu. Tai vyksta labai intensyvus darbas ir su mokyklomis ir ruošiantis vasarai tam, kad mes na, visų pajėgumų galėtumėm sugrįžti rudenį. Jurgita Šiugždinienė, Švietimo mokslo ir sporto ministrė, šiandieną buvo laidoje. Dėkoju Jums už pokalbį. Tai tiek šiandien laidoje, linkėdama ramaus velykinio vakaro, atsisveikinu iki kitos savaitės.